Jeigu tu 12 mėnesių taikai žvalgybą ir dar tu nieko neužčiopi, 24 mėnesius taikai, dar tiesi, tai palaukite, tai tada gal tašką reikia padėti. Jeigu ką tai reiškia tokį įstatymą, prevenciniais tiklais pradėti, sakykime, tave sekti. O tokių dalykų prisiminkite irgi buvo. Nubausti pareigūnai, ikiteisminiai tyrimai, kurie naudojo kriminalinės žvalgybos metodus konkuruojant dėl moters, sakykime, arba ten šokį bandymą įsikišti į ekonominius procesus šalyje, kas labai pavojinga yra. Tai yra ir pateikimas tiek į gyvenamas, tiek į gyvenamas patalpas, transporto priemonės ir kitus metodus, kurie iš tikrųjų yra tokie drastiškas įsikišimas į asmens privatų gyvenimą. Sužinok, ką jie slepia. Kur Henrikas daktaras ir Vladas Beliackas pažįsta jūsų žmoną? Tai... O apyvarta ten būdavo kokia tai didelė? Tai jie nuo mano gerą mokėjo. Tai ten, pavyzdžiui, ten gali vieną paveiklą mėnesį parduoti visas. Apyvarta gerą, gali uždirbti. Pirkdavo, ne? Tai jie būdavo ten iš to mūsų pasaulio, kaip ten... Nusikalstama. Kogi prekiavo Gabrieliaus Landsbergio dešiniosios rankos užsienio reikalų viceministro žmona po Henriko daktaros stogu? Viskuo. Pradedant juvelyriniais dirbiniais, sidabru, briliantais, auksu. Man padėjo pardavinėti, aš jai padėjau pardavinėti. Aš paimdavau iš jų parduotuvės daiktus, nuveždavau, parduodavau, daleisim tokius papuošalus arba ten kokius nors vertingesnius daiktus. Jie rasdavo pirkėjai, daleiskim, marmuro figūrom. Atvažiuodavo, aš išeidavau iš namų. Būdavo, atsisėdavau pas jos, įsėdėdavom, sen svarstydavom, visokius aptarinėdavom reikalus ir jinai viską pasipasakų, kad vienu žodžiu. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Tai... Tas pareigūnas gyveno vienoje laiptinėje su... asmenių, kuris priklausė organizuoti nusikalstamą grupuotį. Kaimynai buvo. Nei kažkokių kontaktų, nei bendradarbiavimo nebuvo. Tiesiog prasilenkimas, pokalbiai, ten šiukšlės nesakyta. Ir tai pafiksuota, ir ta medžiaga dešimtmečius buvo naudojama, kaip tas žmogus liktai nepatikimas būtų. Labą dieną. Be įžangų pristatau laukiamą teisingumo registro svečią ekspremjerą, Seimo narį Saulių Skvernelį. Labą dieną. Kartu pasveikindamas premjerą su pasidėjusią Seimo pavasario sesiją ir artėjančią kovo 11-ąją valstybės atkūrimo dieną. Ta proga norėčiau priminti, kad mūsų šios dienos teisingumo registro tema kriminalinės žvalgybos ir žmogaus teisių pusiausvėros tema šiuo metu yra labai aktuali. Ir kodėl? Aktuali todėl, kad yra dabar karantinas, visi žmonės yra fiziškai izoliuoti, bendrauja tik tai telefonu, internetu, todėl specialiosioms tarnyboms yra aukso amžius. Pati darbymetė įrašinėk, klausyk, fiksuok ir kaup informaciją. Juo labiau, kad šiuo metu šią kadenciją žmogaus teisų apsauga įgavo tokį specifinį, siauresnį pobūdį. Ir būtent jūsų su kolega Stončaičiu pateikta kriminalinės žvalgybos įstatymo pataisos sugrįžina tą klasikinę, plačiąją žmogaus teisų apsaugos sampratą ir kartu jūs tarytum sugrįžote į politikos avansceną, nes po rinkimų tarytum buvote padarę pauzę, pertrauką, man nesusidarė įspūdis, kad jūs negalbūt privengėt svarbesnio vaidmens, ar aš klystu? Klystate, iš tikrųjų ta pauzė buvo reikalinga, mes iki 4 metai, sunkaus alinančio darbo ir niekam nepalinkėčiau pakartoti to, dėl įvairių priežasčių, tai natūralu, kad pasibaigus, tu perini į kitą režimą, į Seimo nario darbą, kurio taip realiai dirbti man ir neteko, nors esu antros kadencijos Seimo narys, bet prieš tai buvo vyriausybė ir Seime tikrai tik tai svarbiausiais klausimais teko lankytis ir dirbti, kiek įmanoma, nuo vyriausybės darbo laiko nugvelbent, tai ta pauzė nenatūrali ir jau labiau, kad ta pirma sesija dažnai tokia būna turinti labai tokį vieną aspektą, ypatingai man, kai buvusiam premjerui, visgi 100 dienų tas pasitikėjimo arba nekritikavimo laikotarpis jis turi būti ir aš tikrai manau, kad
ir vyriausybė to nusipelnė, dėl to stengiuosi tą laikotarpį nekritikuoti. Grįžkime prie mūsų teisingumo registro šios dienos temos, prie kriminalinės žvalgybos ir žmogaus teisių apsaugos pusiausvyros. Ir šiaip kriminalinė žvalgyba pats savaime nėra blogis. Tai netgi yra, iš tikrųjų, yra būtina priemonė nusikaltimams užkardyti, išaiškinti. Pagaliau tai yra puikus instrumentas ir visuomenės apsaugos nuo nusikaltimų. Tačiau kada kriminalinės žvalgybos priemonės, sekimas, pasiklausimas tampa grėsme visuomeniai ir blogi? Na, iš tiesų, šitas įstatymas jisai buvo ir yra reikalingas ir niekaip nebūtų paradoksalu, teko man dirbant tuo metu policijos vadovo daug indėlio įdėti ir bendran Seime su politikais, kad šitas įstatymas būtų priimtas. Ir tuo metu mes, aišku, orientavomės daugiau iš kriminalinės policijos interesų, nes iš ties, kalbant apie organizuotą nusikalstamumą, tarptautinį organizuotą nusikalstamumą, toks įrankis yra reikalingas, nedaug valstybių tokį įrankį turi. Tai iš tikrųjų, na, tai, sakykime, toksai branduolinis ginklas naudojamas kovoje su nusikalstamumu, bet labai svarbu, kad jis būtų naudojamas proporcingai ir teisėtai. Ir rizikos visą laiką buvo, kad gali būti perlenkimų, tai tą akivaizdžiai mes matome ir iš ties, kalbant apie pusiausvyrą, žmogaus teisių, jom galimybę apsiginti nuo galbūt neteisėto institucijų veikimo arba piknaudžiavimo, na, galiojančiam įstatyme yra labai minimali ir mes matome daugybę tikrai pavyzdžių sulaužytų likimų, kada tos priemonės buvo taikomos, žmogus net, dažnai apie tai net nežino, paaiškėja tai vėliau, kada nori užimti vieną ar kitą poziciją arba specialiai nutekinama tą informaciją į viešą erdvę ir iš tiesų mano galva tai yra subrendęs procesas Seime, aš matau nuotaiką Seime kokios yra tarp politikų, ta kritinė masė ir jeigu nenori daryti pokyčių, tai turi riziką, kad iš vis be to įstatymo gali likti. Tokie pavyzdžiai yra, kaip minėjau, dauguma valstybių to neturi, viską daro per baudžiamojo proceso kodeksą ir pas mus tai yra numatyta, pradėti iki teisminį tyrimą ir tada visos tos priemonės, kai jūs paminėjote, jos yra sankcionuojamos per baudžiamojo proceso kodeksą, bet šiuo atveju žmogus apie tai yra informuojamas. Jisai turi teisę gintis, skųsti procesinius veiksmus, kalbant apie kriminalinę žvalgybą, tokių teisių neturi. Dėl to labai nesinorėjo, aš tikrųjų, kad šitas įstatymas būtų naudojamas kaip toks kasdieninis įrankis. Jūs šiek tiek paminėjote, kad labai paprasta pradėti sekti, klausytis. Tai jūs tik tai dvi formas paminėjote, du metodus, bet yra ir pateikimas tiek į gyvenamas, tiek į gyvenamas patalpas. Transporto priemonės ir kitus metodus, kurie iš tikrųjų yra tokie drastiškas įsikišimas į asmens privatų gyvenimą. Ir jeigu tai daroma neproporcingai, tai nėra tie nusikaltimai, kurie formaliai ir atitinka baudžiamojo kodekso atitinkamus straipsnius, kaip sunkus, labai sunkus nusikaltimai, bet daroma nenorint rinkti įrodymus kitais būdais, o tai yra sunku. Iš tikrųjų, surinkti yra sunku, geriau, kaip sakėte, pasinaudoti tokią žvalgybinę informaciją. Tai yra didelė grėsmė visiems mums. Antras dalykas, kas irgi labai svarbu, kada šiandien žmogus neturi teisės apsiginti, tai net ir sankcionuodami tokius veiksmus teisėjai irgi elgiasi pakankamai atsainiai. Mes tai irgi iš praktikos matėme ir žinome, ir skandalingi įvykiai yra pažymėti. Tada, kada teisėjai žinos, jog jos sprendimas gali būti apskūstas ir žmogus turės teisę kvestionuoti ir ginčyti, jisai kitaip žiūrės į tai kiteisminio tyrimo arba kriminalinės žvalgybos institucijos kreipimasi sankcionuoti veiksmus. Jis labai dažnai jie būna tokie pakankamai abstraktus. Kažkur kažką girdėjo, kažkas pasakė ir šaltinis yra irgi slaptintas, neįvardintas ir tie veiksmai pradedami. Tai mūsų pataisų esmė, iš tikrųjų esminis dalykas, kad tais atvejais, kada nepasitvirtino. Arba kada pasibaigė kiteisminis tyrimas ir teisminis procesas, ir žmogus yra išteisintas reabilituojančiais pagrindais. Ne tai, kad nesurinko įrodymų, bet pilnai jo kaltė yra panaikinta, jis tiesiog išteisintas 100%.
jis turėtų teisę būti įspėtas, tokį turėti pareigą institucijos, įspėti žmogų, kad jo atžvilgiu buvo taikoma, ir žmogus, jeigu noris, turėtų teisę skųsti. Tai labai svarbu. Jūs puikiai jau anonsavot savo pataisas, nes šiaip skaitytojai, žiūrovai iš mūsų paviršutiniškos žiniasklaidos galės sudaryti įspūdis, kad visa esmė tai yra ta jūsų pataisų dalis, kuri liečia Respublikos prezidento išimti, kur pagal kurią vieninteliam iš aukščiausių pareigūnų negalima taikyti kriminalinę žvalgybą. Tačiau ir dar labiau, kad šitos pataisos juk turi priešistorę. Jūs, būdamas premjero, jūs sudarėte darbo grupę, kuri labai intensyviai dirbo dėl kriminalinės žvalgybos teisinio reguliavimo. Taip sakant, tai kas ta grupė pirmiausia jums paskatino sudaryti? Ar skundai, ar žlugę teisiniai, iki teisminiai tyrimai bylose, ar dar kas nors? Daugybė aplinkybių, tai kaip minėjau, kaupiasi, nes matėme įvairiausius tyrimus, kada, kaip minėjau, žmonių likimai yra sulaužami, kada jie pradedamas na, procesas kriminalinės žvalgybos, intervencija žmogaus gyvenimą, jis tęsiasi neribotą laiką, pabrėžiu, neribotą laiką, kaip minėjau, nėra galimybės skųsti, pradedamas po to kažkada, tai ikiteisminis tyrimas ir dažnai netgi net tuo pagrindu arba ne per tą nusikalstamą veiką, kurios pagrindu buvo gautas sankcija atlikti tokius veiksmus. Na, vis tiek prisikalbėti, kad nors arba kažką tai surasime. Ir po to jisai skambiai anonsuojamas, byla, procesas, bet pasibaigė išteisinimu, niekas nesuprašė į burbulą. Tai tie dalykai tikrai kaupys, aš tą politinę skibirkščius jaučiau, kokia yra Seime. Ir antra, tai buvo, aišku, nesusiję ne su kriminalinė žvalgyba, bet su žvalgybos įstatymu, kadangi taip pat yra labai arti ir tapatu, labai arti. Nes buvo atliktas Seimo kontrolieriaus tyrimas, buvo ta vieša informacija ir vyriausybėje buvo pateikta ne vieša informacija, tas išvada, pagal kurią tikrai mes matėme, kad yra pakankamai rimtos problemos, kurie reikia spręsti. Gal, aišku, tai buvo kadencijos pabaigoje, ir iš tikrųjų darbo grupės rezultatų įgyvendinti mes įrankių ir svertų ir laiko nebeturėjome, dėl to tai persikėlė į šitas patys dalis, bet mano procesas tikrai nesustojas ir šiandien buvo anonsuota, tikrai vakar buvo anonsuota Seime, žvalgybos ombudsmeno institucijos tokia koncepcija parengta, tai judame iš tikrųjų tą linkmę, nes turi būti balansas. Tikime, kad turi būti balansas, įrankis yra labai, kaip minėjau, svarus ir mes tą įrankį pirmiausiai kurdami, tai kaip jau minėjau, skyrime kriminaliniai policijai, bet tą patį įrankį naudoja ir kitos žinybos. FNTT, STT ir visi kiti subjektai, kurių Lietuvoje yra neproporcingai daug. 9 kriminaliniai žvalgybos subjektai tokio šalyje, tai yra nonsensas. Aš prisimenu, kaip policijos vadovui teko irgi bendrauti ir važinėti į Europolą, tai būdavo sunku suprasti tiek pačiai organizacijai, tiek kolegom, kaip tokioje valstybėje yra tie kriminaliniai žvalgybos subjektų. Dar daugiau, turėjome ne vieną pavyzdį, kad skirtingi kriminaliniai žvalgybos subjektai dirba pagal tą pačią organizuotą grupuotę skirtingų pusių. Tai iš tikrųjų tą tvarką tokią reikia įvedinėti, laikai pasikeitė, jeigu tas įrankis tikrai buvo labai svarbus ir reikalingas, kada valstybė kūrėsi, dabar mes turime užtikrinti balansą tarp tų galimybių, kad turi net nediskutuoti, ar reikia ar nereikia turėti kriminalinės žvalgybos institucijom arba ikiteisminio tyrimo institucijom ir žmogaus teisėm. Jūs paminėjote prezidento pataisą, čia yra diskusija, bet jinai kažkaip pasigavo akcentuokį pagrindinę. Šiandien formaliai taikyti kriminalinės žvalgybos prieš prezidentą negalima. Bet pažiūrėkime, kas buvo su prezidento Pakso istorija. Tuo metu irgi galėjo kitas įstatymas, bet normos buvo panašios. Negalima taikyti, tai buvo taikyta ir pritaikyta aplinkai. Patarėjams, artimiems žmonėms ir visa kita. Ir formaliai, kaip ir prezidento atžvilgiu. Arba pavyzdys Prancūzijos prezidento Nicolas Sarkozy, kur būnant prezidentu jam buvo pritaikyta. Tai irgi kaip ir nebuvo taikyta, bet iš esmės turėjo tas pasiekmes labai sunkias. Ir šiandien dar tos teisės nėra atkurtos, kuri konstatuoti yra ir teismų, tarptautinių teismų, kad tos teisės Rolandui Paksui jis nėra atstatytos, pilietinės teisės. Tai šiuo atveju aš manau, kad jeigu išbraukime tokią išimtį, tai jeigu kažkam paaiškėja galimai, kad prezidentas daro kažką tai negerai ir yra pagrindai realūs pradėti kriminalinės žvalgybos tyrimą, tegul institucija kreipiasi į teismą, žinodama, kad tai neša dėl prezidento. Ir tie argumentai turbūt tikrai neturi būti šiokį feikiniai surinkti, labai aiškiai pagrįsti, plius ir tom kitom pataisom žinodami, kad tai, ką jie neša ir kas bus sankcionuota, gali būti apskūsta ir gali būti kvestionuojama.
Tai tokiu atveju šita pataisa yra skirta saugikliais. Apsaugoti prezidento instituciją, kad iš tikrųjų nebūtų tokio kaip ir jo atžvilgių netaikome, bet pritaikome kitų atžvilgių ir tas žmogus prezidentas šiuo atveju neturi galimybės apsiginti. Sužinok, ką jie slepia. Kauno policija buvo toks laskolas. Ir jisai tada tokius k***ičius visus ką pagaudavo, turėjo gerą. Kada galiojo aš atsiprašau, 122 straipsnį. Jeigu žinai. Ne, aš tavo numetis. Sovietiniai kreipiai. Ir jisai turėjo visus sąrašus. Tik žinojau, kad jisai... Buvo toks vienas vyrukas, kuris jam pateikdavo, ką reikia, bet už tai gaudavo savo draugam bylų patvarkyti. Paskui tą vyruką nušovė. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Tai bet čia yra diskusijos klausimas, tikrai nesminis dalykas, jeigu prezidento institucija ir kiti kolegos politikai mano, kad reikia palikti status quo ir galima netiesiogiai, bet išvestinai prezidento atžvilgiu tokias priemonės taikyti, tai jų valia bus. Aš, skaitydamas jūsų projektą, atkreipčiau dėmesį į kitą punktą, kuris visiškai yra nesensacingas ir net nepastebimas, tačiau jisai radikaliai keičia visą įstatymą. Tai yra tai, kad jūs siūlote atsisakyti prevencijos funkcijos. Kodėl? Irgi dabar įstatymas, kaip minėjau, pakankamai griežtas ir darantis intervenciją į mūsų asmeninį gyvenimą, kaip jau minėjau, labai giliai. Tai jeigu mes kalbam apie prevenciją, nusikaltimų prevenciją, turbūt yra kiti būdai ir kiti metodai tas prevencinės priemonės taikyti. Aš jau nekalbu apie paprastų nusikalstamumų, bet netgi apie organizuotų irgi organizuotų nusikalstamumų iškartimo įstatymas, kuris numato galimybės taikyti tam tikras prevencinės priemonės tų asmenų atžvilgių, jis turi būti pilna išnaudota. Ką tai reiškia tokį įstatymą prevenciniais tiklais pradėti, sakykime, tave sekti? Na, tai ką tai reiškia? Jeigu tu nežinai, kad esi sekamas ir nesužinosi pagal galiojančią redakciją, kad ir pasibaigs nieko, tai kokia čia prevencija gali būti? Tai tikrai tai yra diskusija, ten ir kita pataisa yra, kadangi yra irgi išlyga numatyta, jog labai sunku tą įstatymą atskleisti kitais būdais. Na, niekam nėra lengva, tarnyba nėra lengva, bet tu turi turėti ir turi įrankius ir kitokius. Ir visą visumą teisės aktų įstatymų, kur tu esi tikrai dideliam pranašume prieš, sakykime, tą žmogų, kurio atžvilgiu taikai. Ir tas pranašumas turi būti įrodytas teisėtom priemonėm, adekvačiom ir proporcingom priemonėm. Dėl to tai irgi diskusinis dalykas, sako, tai yra prevencija, jeigu mes pradėjome sekti vieną ar kitą asmenį. Sunku arba kitaip pavadinti tą reikia, arba tai tikrai tiesioginė prevencija sunku pritemti prie to. Taip. Nors kolegos mano tikrai labai audringai diskutuoja, kaip čia va taip dabar galėjo buvęs policijos vadovas pasiūlyti, mums čia sugalvojom, taip pasutinku. Bet yra viena bet, kad šitos priemonės yra taikomos ne tik tai kriminalinė kaiminio policija, ir kitiems tyrimams, ir kitoms institucijoms. Tai arba mes jų skaičių mažiname, kad subjektų būtų tikrai mažai, stiprinam prokuratūros rolę kontrolėje, ir tada gali būti galbūt ir prevenciniais klausimais toks įstatymas taikomas, bet tai turi būti apibrėžta, kas ta prevencija yra, iki kokios ribos jinai prevencija. Kita vertus, sutikime, na, kaip jau ne visą tai galim padaryti iki teisminį tyrimą pradėjus. Tai jeigu tu 12 mėnesių taikai žvalgyvą ir dar tu nieko neužčiopi, 24 mėnesius taikai, dar tiesi, tai palaukite, tai tada gal tašką reikia padėti, jeigu nėra nusikaltimo, ar tu lauki kažką, kad kažkas tai bus. Ir kita vertus, jeigu tu per 12 mėnesių jau manai, kad tavo įtarimai tvirtinasi, pradėk iki teisminio tyrimą. Nes iki teisminio tyrimo yra paskirtis patvirtinti arba paneigti prielaidas arba faktus, jeigu yra padarytas kriminalinis nusikaltimas. Taip. Primėrė, tai žiūrėkite, jūs jau užsiminėt apie, kad kriminalinės žvalgybos ratas įsisuka nuo sankcijos ir kad kadangi
konspiraciniais tikslais nėra teritorinio teismingumo sankcijas gauti. Galima gauti, bet pavarė kriminalinės žvalgybos subjektą iš vienas teisėjas, jis iš karto bėga į kitą teismą, į gretimo miesto ir jau, kaip jūs savo aiškinavimo rašte raštot, kad net teismų sistemoje dėl konspiracijos tie sprendimai nėra fiksuojami, gavo arba negavo, taip sakant, yra. Tai čia žiūrėjom gali paaiškinti, kad jūsų yra esmė tai, kad jeigu teisėjas nesuteikia leidimo, tai galima skųsti ne pas kitą, o tik pas aukštesnį teismą. Tai čia iš tikrųjų būtų teisingumo vykdymas. Taip, konspiracinės veiklos iš tikrųjų kartais reikia nepriklausomai nuo teritorinio padalinio į kitą kreiptis, nes yra ir tų pačių teisėjų atžvilgių taikomos priemonės. Tačiau tai niekas patys su to nedraudžia, tačiau jeigu tu negavai vienam apylinkės teisme sprend sankcijos arba ten nebuvo tavo argumentai patvirtinti, tai tu turi, kaip ir numatyta įstatymė, aukštesniam teisme skųsti, bet nebėgti kitą teismą. Ir šia tema dar vienas yra dalykas, kuris perėmtas iš sovietinių laikų, tai yra tais laikais KGB ir kitos struktūros turėdavo savo teisėjus ir prokurorus. Ir dabar nepaslaptis Lietuvoje yra, kurie, taip sakant, teisėjai ir prokurorai sankcionuoja net neskaitę teikimų. Tai kaip su tuo dalyko, kaip šitos sankcijų čempionas fiksuoti. Tai čia ir pateisų esmė yra, kadangi dabar, kaip sako, tikrai daug atvejų yra, kur na, tu negali suprasti pagal tos argumentus, kurie pateikti, kaip galima sankcionuoti. Čia ne šiaip jau yra pakviesti apklausą ir pasikalbėti. Čia, kaip minėjau, to patenka į tavo privatų gyvenimą, asmeninį gyvenimą, fiksuojama viskas, kas nesusiję su tuo dalyku. Iš įstatymiškai turi būti sunaikinta ta informacija, bet irgi klausimas kontrolė, kaip ir kur jinai gula. Tai kaip tai išvengti, jeigu atsiras pareiga institucijai informuoti, kad tuo asmens atžvilgiu, kuriam nepasitvirtino kriminalinė žvalgyba, pabrėžiu, nepasitvirtino arba yra išteisintas, kad jisai galės sužinoti, jog buvo taikoma ir antras skūsti, tai tas teisėjas, kuris sankcionuosis, tikrai vertinas tuos argumentus. Na, prisiminkim garsią istoriją, čia aišku, ne kriminalinės žvalgybos jau yra įstatymo rėmose, bet labai artimo ir panašaus mano kolega Vitalijus Gailius. Taip. Kokiu pagrindu buvo pradėtas tas visas brandolinis ginklas taikyti jo ir jo šeimos atžvilgių. Į jo šeimą, jo vaikų netgi atžvilgių, netiesiogiai, bet kadangi namuose tai buvo sumontuota viskas, tai palikė šeimą. Tai jeigu ta informacija, kuri čia viešoje erdvėje ir spaudoje buvo paminėta, yra teisinga, o aš manau, kad jinai teisinga, ką kolega minėjo ir savo teisės gynė po to, tai vieno pokalbio metu kažkam tai pasirodė iš pareigūnų, kad geriant kavą su generolu Vitalijum Gailiu, jisai kažką tai slėpia. Galbūt apie kažkokį tai nusikaltimą. Ir vat vien to, įsivaizduojate, va tokio pamąstymo tavo suvokimo, pakako, kad būtų įjungta visa šita mašina, sankcionuota ir pradėtas šitas procesas prieš Vitalijų Gailių, kuris vėliau pasirodė buvo visiškai be pagrindo. Bet žmogus, kiek jis pergyveno pats, kiek šeimos nariai, tai suprantame, daugybė žmonių, kurie su to susidūrė ir kurie po to yra išteisinami, arba tas iki teisminis tyrimas tyliai nutraukiamas yra, arba baigėsi nieko, kriminalinės žvalgybos tyrimas, na, jie tikrai tą traumą gauna visam gyvenimui. Normaliam žmogui čia yra milžiniškas smūgis. Čia iki šiol kiekvienam žmogui, kuriam taikoma kriminaliniam žvalgybos priemonės, teisėtos, neteisėtos, tik teoriškai galėjo jas apskūsti, taip sakant, teismui, tik teoriškai. Bet jeigu tikrai jūsų bus įgyventos jūsų pataisos, kur leis susipažinti su ta informacija, jeigu nebuvo... Nepilna apimtimi. Jeigu buvo nesaugiklis paliktas įstatymė dabar taip, numatytas, ko taip, negalima. Negalima taip, asmenų, taip, kurie tenai dalyvavo, metodų, sakytą. Suprantu, bet jeigu nepasitvirtino ta informacija ir nepradėtas iki teisminis tyrimas, netiesiog, tai tada ta susipažinus gali kreiptis į teismą. Manau, kad tai būtų pati realiausia slaptųjų tarnybų kontrolė. Prevencija būtų. Ir prevencija. Plius nepamirškime iš tikrųjų, kas, kaip minėjau, dėl kriminalinės žvalgybos kol kas to nėra, bet manau, Seime diskusija įsivystys, kalbant apie žvalgybos įstatymų įgyvendinimą, tai turbūt jau net pačios žvalgybos institucijos nekvestonuoja, kad žvalgybos ombudsmenas turi būti ir jis turi tikrai būti su įvairiais saugikliais, kas per asmuo, kokie reikalavimai, koks patikimumas, kokia atsakomybė, net daug dėvė už informacijos paviešinimą, tai turi būti labai griežtai sureglamentuota, bet tas asmuo turi turėti teisę
iki pats, kaip sakau, šaknų prieiti, neatskleidžiant detalių, sakykime, žmogui, kuris galbūt skundėsi, bet tiesiog pasakyti, kad tavo atžvilgiu, jeigu buvo taikyta, jinai buvo taikyta teisėtai. Lygiai tą patį modelį galima ir tobulinti tą patį kriminalinės žvalgybos įstatymą. Suprantu, kad yra, kaip jau minėjau, kriminaliniai nusikaltimai, tarptautinis organizuotinis nusikalstamumas ir terminai yra lygi pakankamai. Tai tikrai pateisino šitą dalyką, kad tu per metus, per dvejus gali neišaiškinti, bet tada tokias išimtis numatome arba šitam kriminalinės žvalgybos įstatymą, arba normas perkeliam į organizuotų nusikalstamumo įstatymą, kad būtų labai aiškina, negali žiūrėti, sakykime, to pačio teisėjo, kuris ten galbūt padangą arba 20 paėmė ir 12 mėnesių tos visos priemonės būtų taikomas jo atžvilgiu. Ir dar viena tokia skaudi Lietuvai ir jo žmonėms problema yra tai, kriminalinės žvalgybos priemonėms surinktos informacijos kaupimas, saugojimas ir panaudojimas. Aš kalbu apie tas neremtas slaptasias pažymas, kurios iš tikrųjų, taip sakant, yra, na, prisiminkime, net Seimo buvusio pirmininko Vido Gedvilo atveju, kuriam slapta pažyma nulėmė jo likimą ir karjerą, ir jis iki šiol su ta pažyma negalės pažinti. Negalės skūsti, negalės savo teisų ginti. Nes apie ką jis slapta. Tai kaip šitą visą, žodžiu, dalyką sutvarkyti? Taip, dėl to irgi. Tai yra labai svarbu ir terminai, saugo terminai ir naikinimas ir naikinimo kontrolė. Tai turi būti, negali būti vien pasitikėjimas, kad, žinot, mes sunaikinome, arba tos informacijos mes negalim naikinti, nes jinai galbūt vertingai bus ateityje. Na, nesvarbu, kad dabar nepasitvirtino, taip. Bet tie faktai, tos aplinkybės surinktos kriminalinės žvalgybos ar žvalgybos metu ateityje gali būti reikšmingi. Ir tada turim paradoksą, aš galiu iš praktikos paminėti, kažkada tai būnant dar policijoje dirbant, vieną pareigūną irgi ten tai norim paskatinti, ateina atsakymas iš departamento, ne, dalyvauja žmogus, atranko aukštesnės pareigas irgi ne, ir kas ne. Tai yra ten nustatytas ryšys su organizuoto nusikalstamų susivienimo dalyviu. Na, tai yra skamba turbūt kaip kryžius ant karjeros. Bet po to, kada jau atsiranda galimybės pažiūrėti, kas ten yra per ryšys, tai paaiškėja, kad irgi tai yra 90 metų kažkelintų, tai pradžia, kada čia buvo tas tikrai laukinis kapitalizmas ir tos problemos buvo didžiulis, tas pareigūnas gyveno vienoj laiptinėje su asmeniu, kuris priklausė organizuoti nusikalstamą grupuotę. Kaimynai buvo, nei kažkokių kontaktų, nei bendradarbiavimo nebuvo, tiesiog prasilenkimas, pokalbė, ten šiuklės nešant sakyta. Ir tai pafiksuota, ir ta medžiaga dešimtmečius buvo naudojama, kaip tam, kaip tas žmogus liktai nepatikimas būtų. Tai tokių dalykų daug yra. Mes dabar ir šiandien svarstume naują NSGK komitete korupcijos prevencijos įstatymą, ar tas problemas taip pat keliame. Informacijos kaupimas, saugojimas ir kokia apimtimi teikimas po to yra. Tai tikrai ta informacija, kuri surinkta, jinai nereiškia, kad žmogus yra kažką tai blogo padaręs. Taip, tam tikros rizikos gali būti nustatytos, bet kada pradeda naudoti tas pažymas, na, politinėje kovoje ir tas žmogus dar negali apsiginti, viskas, jiems uždėtas antspaudas visam gyvenimui. Jeigu jis dabar kažkur, tai viena ar kita pavardė vėl pradeda lysti į viešumą kaip galimas kandidatas potencialus kažkur, tai iš karto žiniasklaida prisimena tą istoriją, pakelia, žiūrėkit, taigi jisai iš kento sąrašo. Arba vaikystės draugas, taip sakėt, yra draugai. Jo, arba augo kartu. Arba tai čia labai, labai svarbu, kad irgi tokios, ta informacija tikrai svarbi yra charakterizuojanti, bet ne visi sprendimų priėmėjai, net ir dėl to pačio įdarbinimo, kur tu gali gavęs tą informaciją apie kandidatą, jeigu tai yra politinio pasitikėjimo, asmeninio pareigybės, ne visi gali adekvačiai vertinti. Tai jeigu tu turi praktiką ir žinai, tai tu tas pačius faktus gali vienai apžiūrėti, kitam tai atrodo labai baisus dalykas, kad apskritai kriminalinė žvalgyba buvo taikyta to asmens atžvilgiu. Tai čia yra problema, kurią dabar, manau, tikiuosi, mes tikrai siejame spręsime ir su korupcijos prevencijos įstatymu. Matau labai adekvačią iniciatorių, tiek prezidentūros, tiek ir STT reakciją. Vėlgi, mes turim suvokti ir visos tarnybos, aš kolegom ir sakau, galbūt tą patį prokurorams, turim suvokti. Laikai pasikeitė. Tai nėra 30 metų atgal, kada mes kūrėm valstybę, atsiminkit, ir buvo tas iš ankstinio prevencinio sulaikymo toks įstatymas. Tai šiandien turbūt iš jų dienų pozicijų mes nesuprastume, kaip taip gali būti. Bet tai veikia. Bet jisai veikia, bet jis tada turi buvo reikalingas. Šitai įstatymai irgi reikalingi, tokie įrankiai reikalingi, bet neturi būti piktnaudžiavimo ir turi būti politinė kontrolė jo pačių procesų. Jeigu pareigūnai ir tarnybos tą supranta, mes tikrai sėsime ir matyt tas pataisas įvairias iš mano. Kiek aš žinau, liberalų sąjūdis registruos paketą pavasario sesijai taip pat pakankamai didelį su kriminalinės žvalgybos pokyčiais. Tai
Tai tokiu atveju, jeigu mes suprasime, kad norime to paties tikslo ir turėti įrankį, bet apsaugoti žmogaus teisės ir nuo piktnaudžiavimo, o tokių dalykų prisiminkite irgi buvo, nubausti pareigūnai iki teisminiai tyrimai, kurie naudojo kriminalinės žvalgybos metodus konkuruojant dėl moters, sakykime, arba ten šokį bandymą įsikišti į ekonominius procesus šalyje, kas labai pavojinga yra. Tai tą turi tarnybą suvokti, tas balansas turi būti ir nebus taip, kad, na, arba gali būti taip, ką aš ir jaučiu pagal tą politinę temperatūrą, kad tokio įstatymo iš jūs gali nelikti. Man labai smagu, jūs minėjot, kad jūs, kaip suratu, ir palaikysit žvalgybos obusmeno įstatymą, nes šiaip nesigydavas, tai yra mano projektas buvo kadaise, taip sakant, bet jis buvo pasipriešimą sutiko, dabar jau sunoka ta situacija, tačiau iki šiol mano kolegos, mano draugai, teisininkai kritikuoja šitą mano idėją, kad sako, nu kas iš to, sako, pasodinis jau bus mano vietą VSD veteraną, o varnas varno akies nekerta, tada bus dar vienas toks formulus, ką jūs į šitą priekaištą. Aš manau, kad vėlgi tai priklausys nuo pačio įstatymo, kokius mes saugiklius įdėsime, dėl pačio asmens, kas gali būti kontrolierium, galiausiai įtvirtins Seimas. Jeigu Seimas žiūrės formaliai ir jam tiks bet kokia kandidatūra, ką tarnybos, kaip sakyt, nori pasvadinti, tai aišku, naudos nebus. Bet jeigu tai bus tikrai reikalavimai ir reputaciniai, ir profesiniai, aš tik pat sutinku, nes daugelyje valstybių užsienio yra, kad šitais nebūsmenais tampa buvę žvalgybos pareigūnai arba kriminaliniai žvalgybos pareigūnai. Tai yra natūralu, kad žmogus tikrai žino išmanyti visą tai, bet su atsakomybė, kad tikrai būtų vykdomas tas įstatymė numatytas procesas kontrolės ir tą galės Seimo nariai parlamentinė kontrolė vykdydami pareikalauti ne tik formalios ataskaitos, bet ir pasižiūrėti. Galiausiai bus ir skundai žmonių, kuriuos irgi reikės nagrinėti ir nepasakysite, tai žinai, kad aš čia viską atmetu. Tai bet tą žingsnį reikia žengti. Gal jis bus netobulas, tai pradžia bus pakankamai sunki, bet tos valstybės, taip pat Jungtinė karalystė parodė, kad iš tikrųjų sistema veikia ir nekyla abejonių, sakykime, politiniam lygmenyje, kad Jungtinės karalystės žvalgyba gali piktnaudžiauti arba neteisėtai naudotas priemonės. Dėl to, kad ten bus meno institucija veikianti, neturinti pasitikėjimą, ir tas pasitikėjimas yra žmonių tarpe, turbūt žmonėm bus gerokai ramiau, kad dabar pasakoma, žiūrėkite, kiek ten per metus sankcionuota sekimų ir pasiklausimų. O didelis kiekis, aišku, jeigu tam žmonės gautų tą informaciją, kiek iš tų besikreipiančių buvo atmesta. Atmesta tikrai yra minimaliai, nežinau, kiek procentų dalių lieka, tai na, taip neturi būti. Tai vat, tas visa grandinė, kad tas, kuris atneša pirmiausiai sankciją gauti, turi jausti atsakomybę, jo įrodymai turi būti ne iš lempos paimti, bet realūs. Tada teisėjas jos turi vertinti irgi ne tai, kad ką prašo institucijos viską pasirašinėjau nežiūrėdamas, nedaug to dėl, kad nors paskaitysiu. Tada atsiranda teisminė gynyba, tada atsiranda ir ombudsmenas. Tai visuma šitų kompleksinių priemonių tikrai leidžia pareigūnams turėti įrankį, jis gali būti ir griežtesnis, jeigu reikia, bet yra lygiai atsvara, kad tikrai nebus piktnaudžiavimo, nebus taikoma, tai bus proporcingai ir nebus iš tikrųjų žalojami žmonių likimai. Taip dar apie teisę, kurios šiek techniką. Aš atkreipiu dėmesį, kad jūs patikėt pataisas su kolega Algirdu Stončaičiu, tai ar jūs savo frakcijos, pabrėžinime savo autonomiją, ar jūs savo frakcijos paramos neprašėte, ar nesulaukėte? Ne, dabar kitas yra šanras, mes tiesiog registravome visi Seimo nariai pavasario sesiją iki 23 vasario turėjom savo teisėkūros iniciatyvas parodyti, tai kai kurie klausimai buvo frakcijoje aptarti, bet dauguma, nes mūsų frakcija daugiausiai pateikė. Yra paradoksas, turbūt pirmą kartą istorijoje, kad opozicinės frakcijos pateikė registruotų pabrėžių, tai yra konkrečių įstatymo projektų daugiau negu valdančioji dauguma ir jos vyriausybė. Kai iš vyriausybės 119 įstatymų projektų tik tai 50 registruoti. Tai reiškia, kad neregistruoti jų kaip ir nėra dar, jie galvoja padaryti. O iš tų 50 turbūt 308 yra senos vyriausybės dar palikti. Tai tokio situacijoje mes iš tikrųjų tą padarėm pirmą žingsnį, o parama, aš manau, kad kalbant apie ir šį įstatymą, ar ne tik frakcijoje, kiek aš kalbėjau su kolegom, tikrai nemažai yra, kurie palaikys, galbūt su pozicijos frakcijom taip pat pritarė, aišku, tas prezidento klausimas yra, bet kadangi ne visi įsigilinę motyvus, galbūt nuo mane pakeis, jeigu ne, išbrauks, sakau, čia tikrai nesminis dalykas. Mano noras buvo apginti tą instituciją. Tai kada premjerė pradėsis parašus rinkti ir kada tai maždaug įvyks, kad įtrauktų į darbuotojų? Jau yra, jie įtraukti į
darbų programą, norint, kad įtraukti, reikės, aišku, mums turėti, kadangi mes esam opozicija, tai turėsime savo pirmą posėdį balandžio pirmą dieną, kur bus skirtas mūsų darbotvarkė, valstiečių žaliųjų frakcijos, ir jeigu kolegos pritars, kiek mes pagal darbotvarkę nesuspėsime, tai tas įstatymo projektas turėtų būti. Nes jūs jau užsiminėte apie, kad ir Seime jau ta kritinė masė beveik yra, nes, pavyzdžiui, žinome, kad ir valdančios daugumos narys liberalų sąjūdžio frakcijos atstovas profesorius Raimundas Lopata irgi kalba būtent apie šitą pažeistą pusiausvyrą tarp kriminalinės žvalgybos ir žmogaus teisių gynimo, tai manau, kad čia jūs surasite. Mes buvom ir susirinkę, ir dalyvavo ir Seimo vadovybės atskiri nariai, ir įvairių ir frakcijų, ir komitetų atstovai. Bendra pozicija yra tokia, iš tikrųjų padaryti, na, kad tas įrankis būtų naudojamas ir jis neišnyktų. Aš dar kartą pabrėžiu, mano kolegos galbūt to nesupranta, to arba nejaučia to politinio pulso, kad jeigu užėmė pozicija, kad mes nieko nekeičiam ir paliekam taip, kaip yra, na, gali būti pasiekmės visai kitokios. Negu iš tikrųjų padaryti tos protingus, galbūt tai netgi nesakau, kad jie turi būti galutiniai, bet pagal tai mes turim diskutuoti ir tą bendrą tikslą matyti. Turi būti balansas, proporcingumas ir svarbiausia galimybė žmogui apsiginti tam, kuris ir pripažintas jų pačių, kad yra na, nepagrįstai galbūt buvo įtartas. Taip. Na ir į pabaigą galima vieną tokį provokacinį klausimą. Tai prisiminant jūsų praėjusios kadencijos nuo pat pirmos dienos, visi, žodžiu, laikraščiai, žiniasklaida rašė apie jūsų premjerę ir Ramūno Karbauskio skyrybas. Bet jūs sukandėdantis laikėtės ir maždaug su tokiu šūkiu, kad tu nesulauktum priešio. Ar jie dabar sulaukė šitą ar ne? Kad... Nesulaukė dar, mes aišku su Ramūnu partnerystės sutarties nesam sudarę, bet aišku dabar kita situacija yra. Mes esam opozicijoje, Ramūnas yra netgi neseime, jis tokį sprendimą priimė, tai yra gerbtinas sprendimas, jo apsisprendimas yra. Mūsų taktiniai sprendimai įskyrė dėl šešėlinės vyriausybės, bet tai irgi yra taktiniai dalykai. O ateitis parodys tikrai, aš nemanau, kad šiandien mes turėtume kalbėti apie kažkokias tai skyrybas. Šiam momentui, nes tai ir valstybė nėra labai svarbu. Svarbu, kas yra valdančiųjų frakcijose, kiek jie ten vins kitą tą koaliciją laiko, nes jie atsakingi už valstybės likimą šiuo metu sudėtingu metu. Tai mes kaip nors visą laiką tuos sprendimus, jeigu ieškom, tai ir randam. Bet sutikite, kad truputį opozicija šiuo metu yra tarytum susirgiusi mažą kraujystę, lyg tai krypties tinga, o jo labiau lyderio. Tai ar čia vis dėlto galima tikėtis jau šią pavasario sesiją, kad opozicija bus ryškesnė? Taip, galima tikėtis, kadangi mes ir tarp sesijinių laikotarpį tikrai neformalų tokį turim formatą susitarę ir susitinkam. Mes tikrai bendravom socialdemokratų frakcijos atstovais ir tikrai nepasirašėm jokių susitarimų įsipareigojančių vienas kitų atžvilgių. Tiesiog šnekėmės, nusprendė ieškoti tų bendrystės taškų, kur mūsų pozicijos sutampa, kur skiriasi, mes sakom, šitos temos neliečiam, balsuosim taip, kaip reikia, bet tikrai koordinuojamės, prisijungė ir darbo frakcijos atstovai į tą neformalų koordinacinį pasitarimą. Aš manau, kad jeigu bus pokyčiai ir iš mišriosios frakcijos atsiras dar viena frakcija ir ta frakcija jungsis, tai kad mes tą neformalų bet realų opozicijos bendradarbiavimą turėsime, o dėl formalaus lyderio, aš manau, kad irgi žingsniai bus, kur turėsime tą ir formalumą. Dėkoju, premjerė. Sveikinu jūs ir visą Lietuvą su kovo 11-ąją, valstybės atkūrimo diena. Ir norėčiau pabrėžti, kad atkūrėme ne bet kokią valstybę, o demokratinę respubliką. Ar ją išlaikysime, premjerė? Iš tikrųjų, manau, kad irgi naudodamasis progą susveikinu, tai yra mūsų visų šventė, nepaisant to, kad yra tendencijos labai aiškios, norint privatizuoti ir pasisavinti šitą šventę ir sprendimą, tai yra žmonių valia, žmonių sprendimas, tautos sprendimas ir visų mūsų šventė, su kuria ir sveikinu, o pagrindinis dalykas iš tiesų yra 31 metai atkurtos valstybės. Laikotarpis buvo labai sunkus, jis nėra dabar paprastas, bet mes esame ten, kur turėjome būti, demokratinė vakarietiška valstybė ir turime daryti viską, kad jie išsaugotume, nepaisant galbūt atskirų norų, žinybų ir kitokių interesų.